Sporto salėje su broliu laiką leidžiantis krepšininkas Darjušas Lavrinovičius sako, kad pagaliau gali ramiai gyventi ir susitelkti į karjerą. Sportininkas su žmona 4 mėnesius bylinėjosi teismuose, kol laimėjo bylą dėl savo naujagimės vardo. Arabų kilmės vardo Leila su į ilgąją jie negalėjo registruoti, nes šis netitinka lietuvių kalbos rašybos taisyklių. Kam tada tą laiką gaišti, vis tiek žmonės ir resursų gal kaip kurie neturi ir laiko neturi, tai aš nematau tikslo, paprasčiausiai tą ilgą tokį procesą, kaip praktiškai 4 mėnesiai, mano vaikas buvo, neegzistavo be dokumentų, teisingai. Krepšininkas sako, kad originali arabų kilmės vardo rašyba jiems su žmona patiko labiau nei su lietuvinta su įtrumpaja, tačiau nie nenumanė, kad dukrai išrinktas vardas sukels tiek problemų. Mums patiko tas vardas, aplamai Leila, patiko vardas, bet mes iš karto nekreipėm dėmesį į ilgąją ar į trumpąją. Bet kada žmona pradėjo domėtis, jinai labai domėsi ir pirmus vaikus domėjosi vardus, tai suprato, kad tas su ilgąją Leila reikšmė visai kitokia ir jai pasirodė, kad ta reikšmė žymiai tokį gyvenimui prasmingesnė. Kokia ta reikšmė? Žinokit, aš nesidomiu tais dalykai, aš iki dabar savo vardo reikšmė nežinau ir iš kur, kada ir kame. Civilinės metrikacijos darbuotojai sako, anksčiau negalėdavo registruoti vardų, kurie netitinka lietuvių kalbos rašybos taisyklių. Dabar vardų su į ilgąją vietoje trumposios, dviguba L ar dviguba N, yra ne vienas. Tokius vardus registruoja po to, kai tėvai laimi bylas teismuose. Šiais metais mes turėjome 5 bylas. O kokie tie kiti vardai gal atsimename, Belinos? Marija, Pia, Emilia, Anna. Teisėjai žmonėms palankius sprendimus priimonės uždraudus pasirinkti norimą vardą būtų suvaržomo žmogaus teisės. Tačiau tuo piktinasi kalbininkai ir sako, kad nelietuviškai užrašyti vardai teršia lietuvių kalbą. Jokie teisininkai neišmano ir čia, kad nesiorientuoja teisėjai, tai jų problema. Prieš 5 metus buvo išaiškita bendriniai kalboj, kad čia jokia privati nuosavybė. Kad nekiltų ginčių dėl žmogaus teisų ir lietuvių kalbos taisyklių, Teisingumo ministerija kreipsis į konstitucinį teismą. Mes kreipsimės į konstitucinį teismą dėl išaiškinimo, dėl lygiateisiškumo. Mes manome, kad susidariusi tokia dviprasmė situacija ir tai nėra gerai, kai mes verčiam mūsų žmonės eiti į teismus ir tik tuomet teismų pagalba jie gauna tai, ko nori. Šeimų norinčių registruoti nelietuvišką vaiko vardą interesus ginantys teisininkai tikina, kad lietuvių kalbos taisyklių netitinkantys vardai nekelia grėsmės lietuvių kalbai. Valstybė turi teisę nuspręsti, kam taikomos išimtis, nes turbūt nekyla klausimas, ar lietuvių kalba lieka valstybinė kalba, be abejo, kad taip ir nėra tos grėsmės, kad jinai pakistų ir tiesą sakant, niekas neturi tokio poreikio keisti valstybinės kalbos. Klausimas lieka, kam gali būti taikomos išimtis ir būtent kokia apimtimi. Tai ar mes taikome tik mišioms šeimoms, ar tik tautinėms mažumoms, ar visgi liberalizuojam patį asmenvardžio rašybą visai tautai. Teisininkų teigimu, kur kas daugiau ginčių teismuose sprendžiama ne dėl vardų, o dėl pavardžių rašybos. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.